Lapkričio 18 dieną Plungės viešojoje bibliotekoje Vytauto didžiojo universiteto studentės Laima Paulauskytė, Ligita Jozefavičiūtė, Indrė Satkauskaitė, Giedrė Bastytė ir Karolina Butkevičiūtė pasidalijo žiniomis ir patirtimi apie Pietų Korėjos etiketo subtilybes. Kartu svečiavosi viešnė iš Pietų Korėjos, šiuo metu Kaune studijuojanti ekonomiką. Dalis merginų praeitą semestrą jau studijavo Seule, Korėjos sostinėje, kitos praktinių žinių semsis vėliau. Pietų Korėja, oficialiai vadinama Korėjos Respublika, yra šalis Rytų Azijoje, Pietinės Korėjos pusiasalio dalyje. Korėjos Respublika šiaurėje ribojasi su Šiaurės Korėja, vakaruose su Kinija, rytuose su Japonija. Sostinė Seulas – vienas didžiausių metropolitinių miestų. Korėjos Respublika išsivysčiusi šalis, kurioje yra aukšta gyvenimo kokybė ir ekonomika. Pietų Korėja savo tradicinę kultūrą dalijasi su Šiaurės Korėja, nepaisant to, kad dvi Korėjos išvystė skirtingas šiuolaikinės kultūros formas nuo pusiasalio padalijimo 1945 metais. Nors Pietų Korėjos industrializacija ir urbanizacija smarkiai pakeitė korėjiečių gyvenimą, senosios korėjiečių tradicijos ir vertybės ženkliai daro įtaką šiuolaikiniai visuomeniai. Laima Paulauskytė, gyvendama Pietų Korėjoje, kūrė vaizdo tinklaraštį, kad jos šeima ir tautiečiai galėtų išvysti korėjiečių gyvenimą iš arti. Ligitos Jozefavičiūtės teigimu, Pietų Korėjos etiketas yra vienas seniausių kultūros reiškinių. Taigi, konfucianizmo mokymai apibrėžia esmens poziciją Korėjos visuomenėje. Tai elgesio etikos sistema pabrėžinti įsipareigojimus vienas kitam, priklausomai nuo tarpusavio santykių. Pagrindiniai principai yra pagristi 5 skirtingais santykiais. Tai būtų pirmasis valdovo ir pavaldinio, antras vyro ir žmonos, trečias tėvų ir vaikų, ketvirtas brolių ir seserų ir penktas draugo ir draugo santykiai. Tai konfucianizmas pabrėžia pareigą, lojalumą, pagarbą vyresniesiams ir nuoširdumą. Taip pat Korėjoje svarbus protėvių garbinimas. Šiuo metu vat matote, kai kurio garbinami protėviai. Indrė Satkauskaitė pasidalijo žiniomis apie Pietų Korėjos elgesio etiketą. Pirmiausia, kaip ir visose kultūrose, svarbu yra, kaip yra pasisveikinimas su žmogum, kaip yra prisistatoma tas pirmasis įspūdis. Pietų Korėjoje yra būtent svarbios pirmojo susipažinimo taisyklės, kaip derėtų pasisveikinti su vyresniu žmogumi, kaip reikėtų parodyti jam pagarbą, nes tai vėliau įtakos būtent jūsų tolimesnius santykius ir galbūt verslą ir panašiai. Taigi, Korėjoje yra priimtina pasisveikinti nusilenkiant ir dar prieš sveikinantis su žmogumi bandoma nustatyti, ar jis yra aukštas vyresnis, galbūt jau yra žinoma, kad bus žmogus bus vyresnis, ar galbūt aukštesnėse pareigose, nuo to priklauso, kaip sveikinsite. Taigi, nusilenkimas, kaip matote, gali būti trijų
būdų, kaip sakant, nes yra pagal kiek daug yra nusilenkiama. Jeigu žmogus yra vyresnis, automatiškai turėtumėte nusilenkti šiek tiek žemiau, negu tai daro kitas žmogus. Dažniausiai kojos yra visiškai tiesios, nugara tiesi, rankos prie šono arba apdedamos klubą ir yra lenkiamosi, taip kartu sveikinantis. Taip pat yra priimtina pasisveikinti po to po nusilenkimo vakarietišku būdu, paspaudžiant ranką. Tačiau jeigu to nesiūlo kitas žmogus, to daryti nebūtina, tai nebus laikoma įžeidimu ar panašiai. Taip pat kurie turi ketvirtą būtent nusilenkimo, kuris yra naudojamas per šventes, specialias apeigas ar norint išreikšti didžiulę pagarbą kitam asmeniui, tai būtent viso kūno nusilenkimas, kurio būtent kaip tai daroma vyrų ir moterų. Indrė akcentavo, jog kviesti žmogų ranka, nežinant kaip tą padaryti pagal elgesio taisyklės, yra didžiulė nepagarba. Todėl žmonės yra kviečiami būtent delno į apačią ir naudojant visus pirštus. Nėra rodoma į žmogų, nes tai laikoma nepagarba. Turbūt ir pas mus ne visi mėgsta būtent parodomi pirštu. Bet pakeitimas šitai būtų ne visai priimtinas. Todėl reikėtų žinoti, kad reikėtų kviesti būtent delno į apačią. Kaip teigia Giedrė Bastytė, Pietų Korėjoje yra 7 kalbos mandagumo lygiai. Tarp kitko visi tie žodžiai, hana ir da, yra galūnės. Galūnės būtent nusako, koks yra mandagumo lygis. Taigi, hana ir da yra galūnį mandagumo lygis naudojamas senovėje, kalbant su imperatoriumi ar karališkos giminės atstovais. Dabar šis lygis nėra vartojamas, yra vartojama nebent serialuose, kur kalbame apie senovę, o būtent orientuoti į tą. Hamida yra aukščiausias lygis, vartojamas vienas iš trijų lygių, dažniausiai vartojimo ir aukščiausias kasdieninėje kalboje. Taigi, šį lygį vartoja dažniausiai žinių vedėjai, jie tarp kitko naudoja dar labai daug kiniškų žodžių, tad paprastam koriečiui suprasti yra dažnai gana sunku, ypatingai vaikams. Taigi jie vartoja šį lygį. Taip pat vartoja televizijų. Kaip? O kodėl kiniečių, kaip suprasti? Per dėl to, kad kiniški žodžiai jie yra formalesni. Kiniški žodžiai taip pat yra vartojami ir, tarkim, įmonėse pasirašant svarbius kontraktus, visokie pavadinimai yra. Žodžiai patys yra rašomi korėtiškais rašmenimis, tačiau žodžių kilmė yra kiniška, nes jie tiesiog formaliau skamba. Toliau yra mandagumo lygis mejo, taigi šis lygis yra vartojamas dažniausiai kasdieninėje kalboje ir netgi nežinant žmogaus amžiaus, kas yra labai svarbu pas koriečius. Vartojant šį lygį niekada nesuklysti ir nepasirodysite nemandagus. Taigi šis lygis yra galimas vartoti su nepažįstamais žmonėmis, kai matome, kad jie yra maždaug panašaus amžiaus. Toliau yra hajo, tai yra vartojamas vyresnių žmonių ir dažniausiai novelėse šis lygis yra pamatomas. Hanio taip pat yra vartojamas vyresnių žmonių, bet jis vartojamas tarpusavyje arba kalbant su jaunesniais žmonėmis. Handa yra literatūrinis lygis, o he yra tiesiog labai nemandagus, galima sakyti, ir vartojamas grinai tarp draugų arba labai artimų giminaičių, arba tuo atveju, jeigu vyresnis žmogus leidžia numesti visus formalumus. Taip ir negalime. Karolina Butkevičiūtė sakė, kad Pietų Korėjoje prie stalo galioja tam tikros taisyklės. Žmonės nėra linkę valgyti vieni. Jie tai dažniausiai daro su savo šeimomis, draugais arba bendradarbiais. Ir štai galite pamatyti stalo išplanavimą, dažniausiai pagrindiniai patiekalai yra statomi per vidurį, o aplinkui apstatomi garnyrai, kurie yra vadinami panciam. Ir žmonės valgo tiesiogiai samdami iš pagrindinių patiekalų, tačiau aišku yra ir mažesnės lėkštutės, kurias dėl patogumo gali jie įsidėti ir asmeniškai. Tačiau vien šis dalinimasis parodo, kokia yra visgi bendromeniška Pietų Korėja. Ir taip pat jūs girdėjote daug apie pagarbą vyresniam žmogui. Tai ir stalo etiketui tai yra labai svarbu, nes dažniausiai šeimos sulauks, kada vyriausias asmuo pirmas atsisės prie stalo ir kada jisai pirmasis pakels valgymo įrankius. Ar tai būtų valgymo pagaliukai, tai va, čia mes turime irgi parodyti, jie yra metaliniai.
priešingai nei, tarkim, Kinijoje arba Japonijoje. Susidomėję žiūrovai studentėms turėjo nemažai klausimų. Kiekvienas ženkliukas turi savo raidę, savo garsą, kaip pas mus. Pas mus raidė A irgi yra tam tikras ženkliukas, tiesiog mūsų supratimu tai jau yra raidė. Taip, bet tai nėra hieroglifas. Tai nereiškia, kad užrašai ten vieną ženkliuką, tarkim, rotoliukas ten buvo ir A raidė, tarkim, tai yra. Ir tai nėra reikšmė kažkokia, tai nėra žodis. Taip kaip yra kinų kalboje, vienas hieroglifas, vienas žodis. Bet aš mačiau namai. Čia yra čia raidė. Čia yra I raidė. Tas brūkšniukas vienas I reiškia ir raidė, tas vienas brūkšniukas. Taip, I raidė. Čia trys raidės yra. Čia, bet kodėl jos tausai? Sudėliojamosios yra, daugiausia gali būti keturi, sudėliojami jie ir tada jungiamai. Tai tiesiog yra vienas skiemuo. Pas mus skiemuo, jisai išilgai ir visą žodį, o pas jos skiemuo vienas, skiemuo antras ir jie tiesiog tokie kaip... Tai kaip čia yra H raidė ir A, yra H. Turi eiti priebalsis, balsis, nesijungia dažniausiai balsis tada. Tai tiesiog automatiškai visos klaviatūros sudeda būtent priebalsį balsį, kaip jūs rašot ir jie susideda. Tai būtų neosėjo, jis hello, ne įrimin, laima įmnyda. Čia įrimin, jis odžiang įmnyda. What else? 저는 리투아니아 사람입니다. 저는 한국 사람입니다. Tai mes pasakėm, kad aš esu lietuvė, įkalbėti. 저는 대학생입니다. 저도 대학생입니다. Mes esam studentus. Būtent naudojama yra būtent aukšta formulioji forma. Kadangi daugumas svečių būtent yra vyresni ir aiškino pagarba dėl to, kad mes išrasatėm. Tiesiog nepažįstame žmonėms naudojama, bet pagarboji forma.